optiniam gan rūpi tau kilimėlis, tai pavyzdžiui, mano Logitecho neturi programą, kuri prisitaiko prie kilimėlio. Kiekvieno kilimėlio padarai testą ir jinai prisitaiko, nes optiniam svarbiau yra. Pašėrintumėt tiem, kuriem rūpi gal jūsų... Galėtai kitą kartą į neblokvą. Imidžas. Geltonis nori pykint? Nu, davai. 3, 2, 1. Ir nepaėjo. Jis turėjo padaryti vieną darbą. Vieną darbą. Pažiūrėti iš kairės man. Aš nežinau, ką jis darė. Vieną darbą. Ai, blėt. Sako, ar kažkas lyvino? Jo, enemy komandai lyvino, bičias. Enemy. Jam kažkaip čia žiaurus trikas. 7 raundas iš eilės propisa, tai biškiai užėdžino. Kas geriau gamingui? Optinė ar lazerinė pelė? Aš nežinau profučių, kurie naudoja lazerinę. Ir tiesiog, lazerinė turi natūralų pagreitį, kas nėra gerai žaidimuose, tikslume ir ypač šaudyklėse. Tai yra išimčių gal kažkokių super retų, bet daugiau žmonių žaidžia su optinėm ir optinės yra žaidimuose tikrai geresnės. Paprastam naudojame, kai kurie sako lazerinės, nes lazerinės nėra tokios priklausomos nuo paviršiaus. Optiniam gan rūpi tau kilimėlis, tai pavyzdžiui, mano Logitecho neturi programą, kuri prisitaiko prie kilimėlio. Kiekvieno kilimėlio padarai testą ir jinai prisitaiko, nes optiniam svarbiau yra. Bet lazeriniam netaip rūpi paviršius, bet tiesiog tikslumo atžvilgiu ir kitais dalykais optinės yra geriau. Taip pat. Ir tu beveik nerasi lazerinės gaming pelės, nebent koks Razeris ten idiotai daro. Skau, Razeris kažkada turėjo lazerinės. Boileris, nice. Gražu, opa, du asistai, nice. Okei, okay, aš dabar tampu, aš renku triple double, sakau Dončičius. Davai, 6 asistų man reikia. Sako, galima Logitecho tai padaryti. Jo, lygu tuzai, yra. Man atrodo, visos Logitech pelės, nuėkis gaming software'ą. Ir va, aš galiu net pats atidaryti, man atrodo. Tuoj. Ir yra surface tracking, kažkas tokio. Tuoj. Settings. Palai, dabar aš kamerą žiūriu man. Aš pasinai kamerą dar Logitecho. Ir va, yra šitas nustatymas, žiūrėkit. Va. Surface nustatym gaming software ir va šitas ženkliukas apačioj. Aš nežinau, kuris pas mane pristatytas dabar. Ar aš nesu padaręs, ar pas mane kažkoks update'as buvo išsitrynė. Pas mane turėtų būti custom šiaip. Nes pas mane ne vienas šitų. Tai jo, kas turi Logitech pelytės, pasižiūrėkit. Pas mane asmeninė yra va šita, G900, bevėlė. Ai, gal man reikia į kompo memory persijungti ir tada bus kilimėlio nustatymai. Nes ką tiesiog tau liepia padaryti, tiesiog po kilimėlį pasukiot pelę, jinai apsipranta. Patiksina, koks yra tas visas jos paviršius. Nes optiniam pelėm gan tai yra aktualu. Kodėl nenaudoja SG? Nežinau, Mikai, nes aš labai retai žaidžiu ir aš nepriprantu prie tų madų, visų tų naujų ginklų, patternų. Aš kalašo iki šiol normaliai nemoku, tai gal man nereikia tiesiog. Tegul visai likusi komanda naudoja SG, aš sėdėsiu su kalašu. Kalašas nėra blogesnis tiek už SG. SG yra geresnis už kalašą, bet kad tu su kalašu loždamas labai jau ten nukenti, tai čia jau profam diskusiją palikime. Long evapas bus atsargi mėlynas. Einam bai, einam bai. Gražu Apollo. Yra saitė, man atrodo, dar vienas. Yra, už fontaną. Aš labai low. Aš turiu bombą, suka, aš turiu bombą. Jo, ten avapas, man atrodo. Yeah. Kokie ten kompai? Iš tų 5 kompų 3 yra paskelbti feisbuke.